Sveiki patys brangiausi, priimiausi, gerbiamiausi Lietuvos moterų krepšinio lygos svečiai. Didelis ačiū visoms žaidėjams, treneriam, personalui, nuoširdus ačiū rėmėjam, krepšinio federacijai už pasitikėjimą ir galimybę vesti moterų krepšinio lygos čempionatą daugelį metų. Nuoširdžiai linkiu visiems gero vakaro, mielo vakaro ir iškilmingai pradedame šią. Na ir metų vadyba, 3 metai iš eilės tampa Marijampolės Sūduva. Geriausia jaunąja krepšininkė skelbiama Laurita Jurčiūtė. O daugiausiai rezultatyvių perdavimų praėjusį sezoną atliko Andra Gabalytė, Klaipėdos Fortūna. Rezultatyviausia krepšininkė Martina Petrėnaitė. Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionate daugiausiai kamuolių atkovojusią krepšininkę. Jie tapo Roberta Mizgerytė. Daugiausiai kamuolių perimusią fantastiškoji Laura Juškaitė, Vilniaus kibirkštis. Naudingiausia krepšininkė skelbiama Laura Juškaitė. Ta neįtikėtina moteris, kuri kviečiama čia ant scenos. Rita Mileškienė, Lietuvos moterų krepšinio lygos čempionatų pasididžiavimas. Trečios vietos laureatės Marijampolės Sūduva. Galbūt netgi ir atsistoja.